Sveiki, gerbimi Tauro Rago laido žiūrovai. Šiandien vyksime į medžioklę kartu su svečiais, kurie atvyko iš Švedijos. Jie mums papasakoja, kaip pas juos medžiojama, mes taip pat nuvykstame pas juos pamedžioti, gal kurioje laidoje ir parodysime, kaip mums ten seksis. Na, o šiandien Lietuvoje medžioklė su švedais. Susirinkom į kairių medžiotojų būrelį, turim daug svečių, šanupus Baltijos jūros. Medžioklė prasidėjo, vėliavą pakeltą, sėdam visi į automobilius ir važiuojam į Rėkyvas mišką. Stovėsime čia, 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 čia ir čia dar stovės keturi žmonės. Pereina kiti visi per kanalą ir ten pagal eglyną užeina ten čia. Antrą numerį žiūrėkėt. Antras 19. Turi? Turiu. Antras 20. Patraukėm. Čia daiktinis įrodėms. Na. 3-1. Embreit. 37. Pirmas. 1. 20. Sugar. 21. 21. 22. Kiek čia bus žmonių? Tu devint. A, gerai. Gerai. Ir pareinam čia? Pareinam čia parvedė. Aš tau paskambinu ir tada parvedė žmonės. Prasidės pirmas varimas, kuriam dalyvauja švedai svečiai. Švedai turim 11-12 varovų, apie 25 medžiotojus. Bus varoma du kvartalai, kur yra taip elnių, šernų dar vienas kitas. Nu ir lauksim, kam užmatysim.
baigėsi varimas, šūvių buvo nemažai. Nemažai, laukiam dabar vadovą, kad ateis, kai bus tolimesni nurodymai. Ir matysime, ką mes sumedžiojam. Šūvių tai buvo. Gražių šūvių, duslių, gerų šūvių. Kaip pamiršiu. O, ketvirtas. Pirmai 30. Tai jisim pati galą, nu tai ką? Nu tai gerai, aš pirmai irgi jau į galą, 30. Žinau, kuo toliau ketvirtas. O, tai čia man. Tais laikais kiaunę pardavėjau. Jaunas reik pasivaikščiau tada. Thank you.
Well, we have now hunted, finished this area, and we have one roe deer, but we couldn't shoot it. And then it was a moose, but she saw us and she felt us, so she turned around and went back in. We was hoping that we should see some pigs, but no one showed up. Next time. It was very exciting. Lapė, šiuo jau būtų briedis papišėjo. Briedis? Du negi, papišėjo. Porą šūvių, paskui dar vienas šūvis buvo ir tada atbėgo link manęs ir žiūri, kad ten... Ne, jauniklis tada buvo čia. Nu, aš tikau, kad ne. Nu, toks didumas. Ne, toks didumas ir pidžikis kaip elnės. Viskas. Mažas, plonas kujytės visos. Mūtų ir tos kampuogas iš jų. Ir čia? Varovai, einam pažiūrėti, kas čia turi būti. Aš buvau, nu, tą pusę kažkur apie 100 metrų. Aš buvau, aš ėjau į kytamas, pamačiau, matau, medžiotojas atsitraukų. Mane matai tada. Aš prie lauką, laukia grinai, laukia. Čia arčiau, ne ten užėjus. Ne, bet nu taip, pasižiūrėjus, o tenais. Ne tenais, kur visiškai toliai, tenais. Ir paskui tos pirmas anais. Varimo galo dar vieną patelę, perėjo per liniją. Tu matai briedį? Briedį, mažiau man prasmingų gal 40 metrų nuo manęs. Tik tai taip eina vienas pastai. Geriau gal ne. Nors atrodo, bet ne maža turėjo būti patelė. Nu tokia. Nebuvo labai stengi. Bet po to sustoja ir ilgai šaukė, žinai, jauniklė. Prie manęs. Tai čia kita buvo, tada dvi vadinas buvo. Mes stuosime ant kelią čia. A, ir šito kelią ir čia stuosime. Ir čia stuosime. Par vidurį dar. Nu, supratau, viskas aišku. Jūs čia užeinat ir... Gerai. Prasidėjo trečias varimas, du varimai jau buvo, sumedžiojom šerną jauniklį, elnio patelės dvi, tris stirnas ir lauksim, kad bus
toliau. Paskutinis dabar varimas jau vyksta. Po paskutinio varimo važiuosim pagerbti žiūrelius, autorius. Ir bus laiminga diena baigta šiandien. Autoriai patenkinti. Medžioklė, manau, bus pavykus gerai. Medžiotojų daug šiandien buvo, daug labai turėjom svečių. Tai tiek. Komentarai bus kiti vėliau. Gerių pagerbimą. Viskas. Jūs dabar tuo pakraščiuku čia lygi galą. Čia vanduo neperėsit. Čia dar už jūsų daug yra? 7-6. O, kad ten nenugribauti jį. Tai ką, vyrai, medžioklė į galą, sutema mums čia, diena praėjo, manau, puikiai. Pagerbkim žvėrelius ir autorius. Thank you. Paralius. The king of farm today is Daniel. Thank you. Taigi, kaip matot, laiką praleidom su švedų medžiotojais gan šauniai ir tikiuos, kad nuvykę pas juos mes taip pat neblogai pamedžiosime. Taigi, šiandien tiek, nei plaukų jums, nei taukų.